Labas vakaras, mėly žiūrovai. Opti beta lyga jūsų dėmesiui ne visai įprastu laiku. Pirmadienio vakarą transliacija iš Šiaulių savivaldybės stadiono, kur susitinka šeimininkai futbolo akademija Šiauliai ir Panevėžio futbolininkai. Ir taip pat kitas pokytis yra toks, jog praėjusios Rungimavičius, ketvirtasis Kasparas Dubra, septintasis Ernestas Veliulis, dešimtasis Sebastianas Rinkonas. Šia pavojinga situacija buvo ataka. Baudos aikštelėje su kamuoliu šiauliečiai. Smūgis ir labai nedaug trūksta, ar pavyks? Ne. Situacija būtų šiek tiek kitokia. Šiauliai turėtų dviejų taškų pranašumą. Čia Šiaulių ataka vienas prieš vieną. Eligijus Jankauskas muša pirmąjį rungtynių įvartį. 1-0 Šiaulių naudai. Labai gražus perdavimas pastebėtas. Ten buvo Eligijus Jankauskas. 17 Šiauliams. Geras perdavimas į baudos aikštelę, vėl Eligijus Jankauskas smūgiuoja. Komandos aplink turi jos daugiau negu 10 įvarčių. Čia Veliulis pabandė savo. Romanovskis. Ir pabando laimę dešinę koją. Proga. Nepavyksta išsmūgiuoti, bet vis dar pavojinga Šepetūnas Misevičiui. Šis smūgiuoja ir Panevėžio. Tikina šiauliečiai, bet Veliulis kovoja iki galo, perima kamuolį. O čia krenta įvartis į Šiaulių komandos vartus. Ir įmuša šį įvartį panašu, kad po keitimo aikštėje pasirodė 9 numeris. Nika Kašarava. Žinant, sudėsys ir jau šiauliečiai buvo baudos aikštėje. Iš viežios kojos galbūt netoks geras sezonas. Čia geras Misevičiaus smūgis, kamuolio. O tuomet būtumėm galbūt išvydę ir pavojingą smūgį. Ten Arjagneris Smitas buvo sustabdytas ir šiauliečiai išvys geltoną kortelę. Viskas, rungtynių teisėjas skelbė rungtynių pabaigą. 1-1 lygiosios Šiauliuose. Komandos pasidalyja po tašką.